kuris pamės, pamatys ir girdė. Nu, 100%. Benešon. Ja, tai turbūt. Ne, sakom, kad pamės kažkuris. Ja. Iš viso ar girdit? Nu, čia tai baisa. Be reikalo. Žemitkė, neša. Nu. Vidurėje išties ar girdit? Ne, nu čia jau tokį nuspėtų ir šito pamiršęs buvo. Matęs, bet pamiršęs. Bežia, atvežė ir jie nunešė. Ne, žinia, dabar apsisukinės. Pusę valandos. Oi, atsimeni? O, viską žinau. Viena už kitos. Nereikia rodyti, jo. Viena už kitos susikabins ir neįmuš. Nu, neįmuš. Vienintelis šansas buvo Barceloną įmušt, bet ir to nesugebėjom. Vienas su šitą nori. Bet pendelis, ne? Buvo savo, savo. Zuikis pradėgo užsikabimą. Oi, jau čia iš tokių archyvų ištraukė, tai... Neįrydės, kad būsi vartus. Sustos ant linijos. Ant purvo, nu. O nuspėt galim. Nenoriu prisikalbėti, bet kol kas neblogai. Čia mažė vežas dar jau, man atrodo. Pakruoja čia dar gal. Jo, liūdžiu. Ai. Spyčius ant vartų. Ne. Čia tai man gerai. Jau bėgi džiaugtis ant kelių slysti. Borovskis, o ne. Sakau, buvo. Jo. Kažkada žaidė dainavo. Paslys. Dabar ant tų ir persiverso nugaros tokios. Spėjo. Nežinau, ne, čia sušilpė prieš tai kažką, ne, nu, tai bet... Matai, žia, dabar ten bėga ir visai paslys, pamatysi. Gerai. Aš tai sakau, paslys ir persiverso nugaros. Pas mane mąstymas greitės. Ar ne, aš jau. Ai, nu, nesakiau kažką sušilpė prieš tai. Ai. Kalsbergas, ar girdi įsiveržė. Netikėtas dalyvis aikštelė. Nu, tai audra didelė buvo, tai. Tai sako, išėjo alaus, nu tai va. Alaus per trukėlę? Pagrinai, 2 minučių break time. Vartininkas albės ir nepataikys, ne? Man atrodo, jo. Ne. Pala. Lemba, kažkur atvimino šitą momentą, bet... Bet man patiko Pauliaus vaidyba irgi gera. Lemba dabar. Ar jie susidūrus gal būdu? Vidraginiai ar su vartininku? Nu, man atrodo, dabar artimiausiai. Aš neatsimenu tiksliai. Lemba, matė šitą momentą. Tai ar vartininkas ar vidraginiai? Dai, tu šauk. Sakom vartininkas, ne? Priemon bendo, kad vartininkas. O, atsirado. Turėtų su vartininkė ir... Ai, ne. Sadėl, ble. Bet prisimenu, dar buvom reiktiniai tada. Su 2-3 metais ir žaidė. Taip, taigi mes žiūrėjom, blemba, sakau, taigi. O tai kam taip laukti ir... Bet ir taip, blemba, kaip iškrito šitas momentas. Per kiek kartų žengėm, bet ne. Iškrito. Džiaugiasi nusipelnė. Ten vartininkas ar šitas, kaip jisai? Išėjo, dabar jisai... Va, iš Šiauliuose dabar pat. Bet tai... Šitą jau žinau iš toli. Per galiu pasakyti, kas neįmuš. Gvildys, ne, neįmuš į pešius vartus. Ja. O čia Darius ar sunus? Karolis, sunus. Dar žaidžiau su jau pridėjau. Žvengė visi šiuo atsimenu, da. Sorry, Karolė, žiūrėsi. Treneriui aš linkėjimus siunčiu. Dariu. Tokių davėjai biškį įdomesnių, bet pasistengiam. Jaunas organizmas.